Sveiki, tęsiam Bulls podcastų seriją ir šį kartą su džiaugsmu pristatau Lietuvos krepšinio legendą ir Bulls klubo prezidentą Rimantą Kaukėną. Sveiki. Sveiki. Tai standartinį klausimą visiems užduodu tą patį, jau kalbinau ir porą žaidėjų, porą trenerių apie karjeros pradžią ir man įdomu, kada ateina vaikui lankančiam krepšinį tas nušvitimas, kad iš to jau galėsiu gyventi, kada pas patį va, toks atėjo kokiam amžiuje, galbūt ar kokį trofėjų iškovojus jaunimo lygmenį. Iš tikrųjų, tą supratau tik tai paskutiniais mano universiteto metais. Vėlokai. Jo, vėlokai. Čia anksčiau atsakymai buvo labiau apie 14, kažkur sukdavosi. Nes dabar yra tokie laikai, kad visi galvoja, kad jau bus Jordanais 13 metų. Aišku, svajoti yra labai gerai, labai svarbu ir tikrai turi svajoti ir siekti aukščiausių tikslų, bet gyvenime visko būna. Visko pasitaiko ir tikrai nėra taip paprasta ir nėra taip lengva pakliūti ten, kur visi nori, tūkstančiais nori. Šiek tiek dar pasibendravau su bendramžiu. Tomu Purliu sakė, Kaukėnas tais metais tai geriausias ryškiai iš visų buvo tos amžiaus grupės ir niekam turbūt nenuostabu, kad ir ta karjera tokia tapo, bet o kame buvo sprendimo priežastis vykti, pradėti tą karjerą į Jungtinės Amerikos valstijas, ar tai buvo labiau susieta su krepšiniu, ar labiau ir su išsilavinimo galimybėm, pasaulio pamatymo galimybėm? Iš tikrųjų, ten tokia istorija buvo, kad aš kažkur iki 9 klasės mažai gaudavau žaist ir pakeičiau savo mąstyseną apie taip, kaip reikia žiūrėti krepšinį, kaip į darbą ir pradėjau viską dvigubinti, visą darbą, visas treniruotės, ką mes treniruotėj darydavom su komanda, tą aš dar darydavau atskirai, individualiai. Ir buvo grupė komandos draugų, su kuriais mes sportavom prieš ir po. Ir atėjo tos momentas, kai mane pradėjo kviesti rinktinę ir aš pilnai nesuvokiau to, ant kiek tai yra svarbu ir gerai, bet aš buvau paprasčiausiai patenkintas, kad aš galėjau žaisti krepšinį. Ir aš džiaugiausi, mane pakvietė žaisti ten už rinktinę ir už metais vyresnius pakvietė. Tarp kitko, prieš paskutiniais mano metais vidurinėje pakvietė į pasaulio čempionatą Graikijoje, žaidėm U19 berods. Ir aš buvau jauniausias, skirys, tai aš ten skraidžiau palubėjom, todėl, kad buvo tikrai, man viskas buvo wow. Ir nes tie mūsų metai, 77 metai, jie neturėjo jokių rinktinių. Ir jie mane pakvietė už metais vyresnius ir aš su Jasikevičium, su Jurkūnu, Marčiulioniu, tai man buvo kažkas tokio. Ir po tada dar nebuvo minčių, kad jau iš krepšinio gyvensiu, vis tiek dar reikėjo. Ne. Tuo metu prie manęs priėjo keletą trenerių, ypač po varžybų berods su Australija. Šitien matyt, gal ir neblogai sužaidžiu, bet aš neatsimenu jau. Ir iš tikrųjų priėjo prie manęs ir paklausė, ar aš norėčiau mokytis universitete. Ir aš net nesupratau iki galo visos tos informacijos. Aš tada iš karto pašarą, pas Marčiulionį, Jurkūną, išklausinėjau visko. Ir aš kartu, važiuok, net negalvok, tu nesupranti, kas čia yra. Aš sakau, tai čia tikrai, kad nesuprantu. Taip, po to ten buvo dar amerikiečiai, Stefan Marbury, ten tie visi jau tokie jau vis dar žinomi, kaip aš sakau, jo. Tai vadinama jau rimta komanda. Ir po to aš susisiekiau su Stepu Kairiu. Pasakiau, kad taip tokia ir tokia situacija, su manim susisiekė daug trenerių. Ir labai kviečia, ten kokie berods buvo 5 universitetai, bet man reikėjo mokyklą baigti vidurinę. Tai aš išvažiavau į vidurinę Amerikoje. Ai, dar metus, ne? Taip, išvažiavau. Ir jau su krepšinio kažkokiu pasiūlymu, ar ten tik mokslus? Be pasiūlymo, tik tai mokslus, tam, kad iš tikrųjų pramokti anglų kalbą, nes
čia kaip mes visi Lietuvoje galvojam, kad mes labai gerai angliškai kalbam, bet nesuprantam nei amerikiečių slengo, nei jų kultūros, nei kodėl jie taip kalba ir kas ir kaip ir dėl ko. Tai aš labai norėjau suprasti, išmokti normaliai, kad galėčiau bendrauti. Ir realiai baigiau vidurinę tenais, Upstate New York, ir po to pasirinkau jau, tada jau mane kvietė universitetus, jau turėjau apie 15 pasiūlymų, tai jau tada jau rinkausi. Ir nusprendžiau į Sydney Hallą, ten, kur Karnišovas baigė. Turėjo įtakos, kad... Žinoma, Artūras ten... Iš karto durys lengviau darosi, ne? Jo, be to universitetai yra baigę Andrew Gaze. Tiksliau, nebaigė, jisai metus ar du žaidė. Po to Nikos Galis. Tai jie buvo labai... Viso pasaulio legendos. Jo, universitetas buvo žinomas tuo, kad labai europiečius tuo metu niekas taip nedarydavo. Ir pakankamai tai buvo keista. Bet man tai labai imponavo ir jie manęs norėjo. Bet aš supratau, kad nedaug gausiu žaidybinio laiko, nes lygis labai skiriasi. Lygis, tą krepšinį kokį aš žaidžiau tuo metu ir tą, ką aš pamačiau, kaip jie žaidžia. Atvažiavau į vizitui ir Sydney Hallas tuo metu žaidė prieš UConn. Ir pamačiau, ką reiškia, kai aikštelėj laksto Ray Allen ir kaip UConn žaidžia, aš supratau, kad man dar... Buvo baimės, kur aš čia patekau. Vyrūti, kur čia dar toli eiti. Bet žingsnis po žingsnio ir taip kažkaip šiaip netaip prisikasiau iki viršaus tam. O dar noriu šiek tiek atgal grįžti, minėjo tą, kai buvo 9 klasė ir atėjo suvokimas, kad reikia viską dvigubinti. Taip. Kaip ateina 9-okui toks suvokimas, gal kokį patarimą ir jaunesniai publikai žiūrinčiai? Ar buvo griežtas žodis iš šalies koks nors? Ne, iš šalies nebuvo jokio. Aš paprasčiausiai sėdėjau ant suolo jau kokie 4-5 metai. Sėdėjau ant suolo, žaidžiau po 3-5 minutės galbūt. Ir galvoju, nu... Atsibodo nežaisti, ne? Kažką reikia keisti. Tai buvau snargliukas, kūdas, lėtas, buvau fiziškai silpnas, tikrai vėlyvo brendimo. Ir tada galvoju, ar tikrai aš nieko nebegaliu, ar iš tikrųjų reikia kažką drastiškai keisti. Tai kadangi komandos draugai buvo be galo darbštus irgi, ir mes tokia kaip ir tokia mikrolyga susirgom, kad reikia sportuoti, reikia pasilikti. Tai labai gerai atsimenu, kad Salomėjos Nėries vidurinėje sportuodavom vėlai, baigdavom apie 9:30 vakare, 10:00, ir mes dar pasilikdavom valandą sportuoti. O. Tai grįždavom tikrai vėlai. Dar ypač kai žiemą, tai dar koks troleibusas net važiuoja, tai prasieini grynu oru pakvėpuoti. Bet tai buvo patys tikrai maloniausiai atsiminimai, patys geriausi laikai. Jeigu tą reikėtų dar kartą padaryti, aš anksčiau pradėčiau. Ne 8, o 7, ne klasėje. Jo. Gerai, ir koks tada pirmas tas įspūdis, aš sezoju tie metai į Ameriką 95-ais, ketvirtais? Ketvirtais, tai pirmi nepriklausomybės tik metai Lietuvoje, aš įsivaizduoju, visiškas šokas apskritai viskame, ne? Ir taip. Kultūroje, architektūroje, ir koks va tas, va, jeigu prisimena tą tokį vaiko įspūdį, dar jaunuolio įspūdį? Tai visų pirma, skridau. Skridau į Ameriką, į New Yorką, galvodamas, kad ten bus šilta žiemą, be striukės žeminės. Pirma pamoka. Tokia skaudi. Į koks klimatas pasitiko? Nes iš tikrųjų viskas prasidėjo nuo to, kad tėvai netikėjo, kad aš išvažiuosiu. Ir aš nenorėjau nei vieno cento iš tėvų imti.
Ir tikrai, situacija tikrai sunki Lietuvoje buvo. Tuo metu tikrai labai sunkiai visi vertėsi ir buvo sunku. Ir aš jaučiau, kad negalima. Aš kaip nors ten įsidarbinsiu, kažką sugalvosiu. Tai ten tos žeminės triukės aš ir ne... Sakiau, tikrai man nereikia, nepirkit, ten bus viską. Tik į Ameriką. Ir atskridau ir supratau. Taip, maštabai, gabaritai, viskas buvo, viskas kitaip, kaip žmonės bendrauja. Kiek laiko priprasti daug mašo? Vienus metus dar mokintis reikėjo, ne? Kaip anglų kalba, kada persilaužimas įvyksta? Aš atvažiavau į tą Upstate New York. Tai yra, ten buvo tas Upstate'as vadinasi, tai yra viršutinė New Yorko dalis, valstijos, kur yra tikrai šalta. Ten nuo Buffalo į Rochester, Sirakūzai, ta dalis. Atvažiavau į labai mažą kaimelį, miestelį, kurį į vidurinę, kurią baigė Jonulis ir Tomas Keršys. Ir aš buvau trečias lietuvis ten. Ir atsimenu, kalbėjau su Mariju Jonulium. Jis papasakojo, ten tikrai viskas bus tvarkoje, tavim pasirūpins. Ir aš atvažiavau ir su manim pradėjo bendrauti ir aš nieko nesuprantu angliškai. Ir aš vienintelio dalyko paklausiau, kada treniruoti. Ta aš jau supratau, kad dar palauks. Nes pagal taisyklės negalima buvo sportuoti, nes yra tam tikros taisyklės vidurinėje mokykloje, kad tu ne, ypač tai vadinama public schools. Ir tai yra New Yorko valstijos taisyklės. Tai teko dar truputėlį palaukti, tai aš žaidžiau beisbolą taip pat. Buvo irgi tokia learning experience. Jo. Ir tada jau krepšinis prasidėjo ir aš pastebėjau, supratau, kad man maža ir nėra ką veikti. Tai pradėjau vaikščioti prieš mokyklą į salę, po to po mokyklos su mergaitėmis sportuoti, dar su jaunimu pasportuoti ir dar su savo komanda. Tai taip, kad neprailgtų diena. Ir tai man suteikė daugiausiai džiaugsmo ir tas visas procesas, kad per kiekį tu tikrai realiai gali daug ką pasiekti. Jeigu neturi talento ar kažko nemoki, tikrai įmanoma. Ir aš sakyčiau, kad negalima sakyti, kad tu per dieną gali sportuoti tik tai 1,5 valandos ar ten 2 valandos. Patys mes juk žinom, kad vaikai, kurie išeina į lauką žaisti, ir jeigu labai gerai laiką leidžia ir jiem linksma, ir jie ten gali žaisti visą dieną. Tai jeigu vaikas jaučia malonumą, tai kodėl ribot tą laiką krepšinio aikštelėje? Lygiai tas pats krepšinio aikštelėje. Lygiai taip pat. Buvo tais laikais ir iš jų pusės keistumo turbūt nebuvo taip daug, kaip dabar įprasta, kad europiečių universitetuose buvo kažkokio požiūrio galbūt, kad čia, iš čia post-Soviet country kažką sunkiau reikėjo perlaužti tuos ledus. Iš tikrųjų buvo ir kominių. Pačioj pradžioje manęs klausdavo, ar mes turim lygintuvus. Klasika, elektra, ne? Jo, nes tie dalykai, daug buvo keistų dalykų man ir jų tos perdėtas rūpinimasis. Taip man atrodė, kad tai yra perdėta. Nes aš, kadangi mes augom, kad būti kukliam, tai yra vertybė. Bet tai nėra, užsienį tai nėra vertybė. Jeigu tu nesisveikini, nebendrauji, tai tu esi nemandagus kito žmogaus atžvilgiu. Jeigu tu nesišypsai, tai vadinasi, galbūt tas žmogus jaučiasi, kad kažką blogai padarė ar pasakė. Tai žodžiu, yra tokių visokių niuansų, kuriuose kitose kultūrose mes nesuprantam iki galo. Tai aš vis laiką stengiuosi išsiaiškinti, kodėl taip, ką turiu sakyti, kodėl taip yra sakoma ir bendraujama. Ir tai iš tikrųjų labai padėjo. Padėjo gyvenime ir padėjo
suprasti, kad nu, mes nesam pasaulio centras ar bamba. Mes esam Lietuvėlė maža, kuri absoliučiai niekam neįdomi. Ir mes norim padaryti viską, kad jinai būtų apie ją girdėtų ir būtų matoma. Tai tikrai buvo įdomus eksperiencas. Kodėl, čia toks pasvarstymas, galbūt klausimas, čia irgi dar diskutavom ir prieš tai, anksčiau, kiek aš atsimenu, rinktiniai mūsų būdavo, nu jūs bent keli, kurie iš būtent baigiančiai, galim, nežinau, vardinti, Timinskas, koks Jasikevičius, Songaila, Karnišovas. Dabar aš per paskutinį dešimtmetį nieko nesugalvoju per Domanto Sabonio. Kodėl iš ten nebeatvažiuoja, pas mus negrįžta, nežinau, superžvaigždės neužauga, baigia universitetus, ar lengviau išvažiuoti ir belenkas, kaip sakant, išvažiuoja, anksčiau tik rinktiniai gaudavo tą šansą, ar kažkame kitame yra? Krepšinis keičiasi. Keičiasi tendencijos, keičiasi, sakykime, kaip jisai žaidžiamas. Anksčiau būdavo labai, labai svarbi ta dalis, tai yra komandinis krepšinis. Ir Lietuva iki šiol yra viena iš stipriausių komandinio krepšinio mokyklų. Tačiau individualus, sakykime, sugebėjimai yra be galo svarbus. Ir ypač šiuo momentu jie yra dominuojantis. Ir su visa pagarba Lietuvos krepšiniui mes nesugebam išauginti individualiai stiprių žaidėjų. Čia sisteminė bėda, ne? Čia sisteminė bėda. Čia sisteminė bėda, nes treneriai nemoka išmokinti crossoverių, nemoka parodyti, kaip padaryti in and out ar per nugarą, taip, kaip turėtų būti iš tikrųjų daroma. Šiais laikas buvo pilnas, YouTube'as turėtų būti pamokėlių. Taip, tai lygiai tas pats, kas kaip mesti kamuolį, atrodo kaip ir paprasta, bet sakykime, kažkokią detalę tu pamiršti ir tu žiūri, kad kamuolys jau sukasi kreivai. Ir tu tą bandyk, treniruokis nesitreniravęs. Tai įmanoma pakeisti tą dalyką? Požiūrį reikia keisti, reikia siūs trenerius ruoštis, ką daryti, kad pradėtų augti su skilsais lietuvaičiai? Taip. Tai paprasčiausiai reikia žiūrėti, ką kitos šalys daro, ką gerai padaro. Galbūt pabendrau su tais treneriais, kurie išugdė tą patį Dončičių, tą patį Jokičių. Čia yra paprasčiausiai darbas, nuvažiuoti, susirinkti informaciją, kas galėtų atvažiuoti į Lietuvą, arba atsivežti į mėnesį, ar kaip. Čia yra nėra lengvas darbas, kas be ko, bet aš manau, sėkmė yra pritraukti buvusius krepšininkus, juos kažkaip įtraukti, kiek įmanoma labiau, ne taip, kad vieną kartą, kitą kartą, bet sukurti sistemą aplink juos, kad jie counselintų visus, kad jie parodytų, nes mūsų krepšininkai yra geri ir auga potencialus tikrai geri talentai, bet mes kaip matom, dabar visi gali žaisti, visi moka žaisti ir kiekviena detalė yra labai svarbi, tiek reikia sugebėti ir ne tik mesti, bet reikia ir sugebėti kamuolį varytis. O ne tai, kad tikėtis, kad maždaug kamuolys atšoks ir kažkas sukurs metimą tau pačiam. Tai apart metimo yra pasas, driblingas, gynyba, etc., etc. Tai čia yra... Aš norėčiau tikėti, kad moko visų tų dalykų vaikus mokyklose. Tai iš principo moko, bet jau tas individualus sugebėjimas jau pažengė dar stipriau į priekį. O geriau, kaip su mokslais? Pasidau, kai yra vis tiek toks įspūdis, kad jeigu tu NCAA žaidi kašį, jeigu dar esi ten starto penketo žaidėjas, tai tau ten pamojuoji ir pasirašo gerus pažymius visur, ar taip nėra iš tikrųjų? Iš tikrųjų taip nėra, priklauso, ką mokaisi. Iš principo aš pasirinkau mokintis tarptautinį verslą ir informacinių sistemų vadybą. Tai tokius dalykus jie ten nelabai gali kontroliuoti. Dažniausiai būdavo sportininkam pasiūlo pasirink psichologiją arba socialinį, sakykime, darbą kažkokį, social work. Nieks nesikeičia per keliasdešimt metų. Taip. Ir tada ten, tai nėra taip sudėtinga ir, bet jeigu jau eini, sakykime, verslo vadybą, matematiką
ir panašiai, tai tada jau jie nelabai... Tai jeigu sporto salė, kokių 10 valandų, kur dar mokslam, tai mėgo, ne, tai mėgo sąskaita viskas? Iš tikrųjų, aš, man pasisekė tai, kad aš mokinausi Biržiškos gimnazijoje, tai man buvo tikrai labai lengva. Ir su geru background. Man, jo, man tikrai lengvai sekėsi, taip kad nekilo jokių problemų. Buvau tarp 5 geriausių studentų bigisto konferencijoje, tai kiek porą metų iš eilės, tai ten nesunku buvo. Kiek malonus buvo įvertinimas čia prieš kelis metus patekti universiteto šlovės muziejų? Čia tokiam man kaip snargliukui, kuris atėjo į universitetą ir galvojau, dieve mano, kaip čia išgyvent, kaip kiekvieną treniruotę jau kaip čia išgyvent. Nes buvau pradžioje vienintelis baltaodis realiai komandoje. Ir tikrai labai talentingų žaidėjų buvo. Ir, sakykime, jų tas individualus skills, tai man buvo kažkas wow. Ir aš juos kopijavau. Ir aš atsimenu, važiuodavomės į kitas mokyklas ir į tą patį Harlemą važiuodavom į Rucker Park pasižiūrėt, kas ten iš tikrųjų daros. Ten kažkas buvo. Ir aš supratau, kad vyruti čia reikia grįžti ir sportuoti. Ir aš turėjau komandos draugą, kuris dabar treniruoja, vyr treneris yra Sidney Hall'o būtent. Jis buvo McDonald's All-American. Jis to high school All-American varžybų buvo MVP. Kobe negavo, o jis gavo. Okay. Tai ten buvo. Ir tai va jo driblingo sugebėjimai, tai ten... Aš ten tik tai kiekvieną treniruotę ten stebėdavausi. Ir daug ko išmoko, ir jis mane daug ko išmokino. Ir aš jam dėkingas, kad, sakykime, mano karjera truputėlį ir mano tas krepšinio stilius pasikeitė drastiškai po Amerikos. Kiek keis dabar visą tą pasirinkimo laisvę, nelaisvę jaunuolių, atsiradę pinigai jiems, jei gadins, negadins, Europos krepšinį gal gadins kažkiek, visi talentai norės važiuoti, kur uždirbs jau daugiau negu čia Eurolygos klubas pasiūlytų. Taip, visur auga pinigai. Azija, Australija, NCAA. Ar tai yra gerai? Žinoma, nėra gerai. Pinigai nėra, neturėtų būti variklis. Bet tai yra dalis. Tai yra dalis krepšinio, tai yra dalis entertainmento, tai yra dalis visos tos sporto rinkos, sporto verslo, kadangi tai yra žiūrima. Tai labai įdomu visiems. NCAA March Madness yra kažkas tokio. Jie visi ten eina iš proto, ten statymai vyksta, ten, žodžiu, visi ten tikra karštlygė. Prasideda, kai ten mes tikra karštlygė, jo. Ir mes tą su to turim susitaikyti ir prisitaikyti. Tame ir yra esmė. Ką gali pasiūlyti Europą, ką gali pasiūlyti klubai, norėdami išsaugoti aštuonlikinį talentą pas save? Suteik žaidybinio laiko. Tas gali permušt pinigus? Aš sakyčiau, kad taip, kadangi dabar pinigai NCAA tikrai iškreipia rinką ir labai, labai drastiškai, tai reiškia, konkurencija auga. Ir tie žaidėjai yra viliojami iš vieno universiteto į kitą. Ir jie gali po kiekvienų metų pakeisti universitetą. Tai tampa realiai kaip profesionalus sportas. Ir, sakykime, mūsų, sakykime, europinio krepšinio prieimas turėtų būti kažkaip duoti to žaidybinio laiko. Nes jeigu žaidėjas nežaidžia varžybų, tai yra labai sudėtinga. Yra daug pavyzdžių, kad daug užsieniečių, europiečių, kurie nuvažiavo į NCAA, negauna žaidybinio laiko. Apsisuka ir grįžta. Tai tokius reikia gaudyti. Yeah. Kas belieka? Ten tos kantrybės reikia. Ten gali du metus sėdėti ant suolo, jau kai būsi vyresnio kurso studentas, gausi tų savo minučių. Taip yra sudėliota, ne kažkiek. Anksčiau tai būdavo, dabar nebūčiau garantuotas. Todėl, kad
jeigu universitetas gaus ar ras galimybę prisitraukti geresnį žaidėją į tavo poziciją, poziciją, jie jau sentimentų daug nejaus tau. Nu jo, jo. Gerai, baigėsi studijos. Rimantas Kaukėnas grįžta į Europą su kokio mintim. Aš jau viską moku ir dabar būsiu žvaigždė. Ar NBA nebuvo minčių noro kabintis ar lūkesčių būti pakvestam? Iš tikrųjų, turėjau traumelę, mane kvietė Clippersai. Į antrą ratą turėjau būti pašauktas antram rate. Bet gavau traumelę, pasitimpiau sausgyslę, tai vadinama high ankle sprain, tai man tai buvo pirma trauma realiai. Ir 2 mėnesius iškritau ir praleidau Portsmouthą, tai neturėjau kaip ir galimybės iš tikrųjų. Ir tada nusprendžiau važiuoti į grįžau į Europą, būtent nuvažiavau mėnesiui į Liublianų Olimpiją, pas Mago Zagadiną. Tai turėjau 90 treniruočių per vieną mėnesį. O 3 dieną? Nu. Jo. Okay. Ir tai turėjo patikti pagal tą visą, ką jau įpratęs buvo. Ir agentas, ir visi draugai juokiasi iš manęs. Tai jeigu tu ištversi, išgyvensi ten, tai visur galėsi žaisti, bet kur, pas bet kokį trenį. Iš tikrųjų, nebuvo taip sudėtinga. Čia, manau, retas tą pasakytų šiaip. Iš tikrųjų, nebuvo sudėtinga, todėl, kad aš pajutau, kad tikrai galiu žaisti. Tada supratau, kad tikrai daug ką galiu padaryti aikštelėje, ko iki tol taip tokia nežinomybė. Ir supratau, kad man reikia rinktis tikrai sunkius trenerius, todėl, kad manęs tai negazina ir jie manęs nepalauš ir aš žinau, kad galėsiu įrodyti. Tai visą laiką stengiausi rinktis pačias sudėtingiausias tokias kaip ir situacijas ar trenerius, kurie tikrai buvo reiklus ir panašiai. Ir visą laiką tai buvo mano, kaip žaidėjo, toks moto, kad kur aš galiu daugiau progresuoti ir tobulėti. Tai buvo... Bet Olimpijoje neilgas buvo etapas, ne? Kiek ten laiko? Ne, aš mėnesį probuvau. Tik treniruotės, ne? Jo, man pasiūlė sutartį, bet ten pasakė, iš kart pirmais metais žaisi tik 10 minučių per varžybas. Netinka. Ir aš turiu žaisti. Tai aš dėl to ir visos mano komandos pačioj pradžioj karjeros buvo remintis tuo, kad turėjau žaisti, kur man duotų žaidybinio laiko. Jeigu internetai gerai rodo Izraelį, pirmas profesionalus klubas. Taip, APL-is. Ir dėl to, kad aš žinau, kad man duos 25-30 minučių ir aš jokiais būdais nebūčiau ėjęs į jokią ten aukštesnio lygio komandą, kur ten sėdėtų man suolą. Tai yra savižudybė. Tai yra taip. Ypač jaunam nežaidžiu. Jo, tai aš manau, tai yra didžiausia kvailystė. Sėdėt ant suolo, tu tada jautiesi, kad kažko gerai nedarai, kad nesi vertas žaisti. Tada prasideda visokios problemos, kurių tau nereikia. O tam, kad pasitikėtum savim, tu turi žaisti. Tu turi žaisti. Per visą karjerą neįsim, nes tiek laiko neturim. Ilgą karjerą. Taip. Bet taip, jeigu žiūrint šalis, visada tas matosi, nu ir šiaip dabar turbūt paklausim, bet kokio žmogaus, su kuo labiausiai asociuojasi Rimanto Kaukėno karjera. Visi Italija turbūt minėtų ir yra 3 sugrįžimai į Italiją. Taip. Atsirado kas, ar meilė šaliai, ar tiko tas lygos žaidimas, kuo ta meilė, nes sumoji sezonų daug Italijoje. Taip, taip, iš tikrųjų ten buvo keli etapai. Kai aš pasirinkau Kantu vietoj Olimpiakoso, nes vėlgi žaidybinio laiko kiekis skiriasi, ką man pažadėjo, tai pasirinkau Kantu tam, kad tikrai žaist ir mes tikrai puikų sezoną turėjom, nes Italijos lyga tuo metu buvo tikrai stipri. Tikrai stipri ir manau, buvo tikrai labai geras sprendimas, kad aš pamačiau, kad
ten tu turi kiekvienas varžybas įrodinėti. Ne tai, kad čia galima atsipalaiduoti, laimėsim, ten tu turi įrodinėti. Ypač kaip legionierius. Ir Italija, todėl, kad, nežinau, galbūt aš visada buvau emociškas žaidėjas. Ir jeigu aš nekalbu su kažko aikštelį ir emocijų nerodau aikštelį, tai aš jau tada nežaidžiau, on taip vadinamo, edge. Visą laiką turėjau būtent kraštutinumo ribos. Tai aš pagalvoju, kokios mano veido išraiskas būdavo aikštelį. Tai tas atspindi galbūt va, tą mano tą tokį prieimą prie varžybų, prie susikaupimą ir įsitempimą ir panašiai. Ir tai imponavo matyt tiem klubam, tiem treneriam. Ir stengiausi visą laiką tobulėti. Tai kiekvienoj situacijoje ir aš visą laiką labai tikėdavau kiekvieną organizaciją, kurią pakliūdau. Ir nes jie manim tikėjo ir aš jaučiau didžiulę atsakomybę, kad turiu atiduoti save visą. Koks labiausiai, jeigu reikėtų vieną šauti, tokį įsimintiniausią, nežinau, sezoną, tarkim, kur galbūt komanda pasiekė daugiau negu visi tikėjos, ar kad pačiam tokį maloniausią prisiminti, yra kažkoks vienas išskirtinis? Vieno galbūt nėra, yra keli momentai. Sakykime, 2007 metais, kai mes laimėjom pirmą Italijos čempionatą su Siena. Tai yra, mes finalę žaidėm prieš Bologna Virtus. Ir tada aš asmeniškai supratau realiai, ką reikia padaryti, kaip reikia padėti komandai, kaip reikia į viską žiūrėti, kaip menedžint laiką, mitybą, absoliučiai viską, kad tikrai galima būtų laimėti čempionatą. Tai tas, sakykime, iš profesionalios pusės buvo toks kaip eye-opening. Toliau jau sekė žingsniai jau Eurolyga ir panašiai. Eurolyga, tas finalinis ketvertas, kur mes pakliuvom į finalinį ketvertą, kai laimėjom prieš Olympiakosą ketvirtfinalis, kur pirmas varžybas pralašėm 48. 48. Ir po to 3 iš eilės laimėjom po 20. Tai ten mes visi supratom, tos komandos nariai, mes supratom, kad tai ne vien tik tai taktika ar ten sugebėjimai, bet tai yra ta energija, tas užsivedimas, tas noras padėti vienas kitam, tai buvo game changeris. Ir įsikast į gerklį, valgyt parketą, kramtyt parketą, tai buvo. Ir kai tu matai, kad ta kita komanda su žvaigždėjim, su Spanuliu, Teodosičium, Papaluku, ten jie tampa bejėgiai, tai tada, sakai, kažką išmokau. Etapas į tą Lietuvą, į Žalgirį sugrįžimas, kokie atsiminimai iš to lygia, ten, man atrodo, ten ne patys fainiausi Žalgirio laikai Romanovo yra, ne? Žinot, tai čia yra vis tiek yra patirtis. Tai Žalgiris, iš tikrųjų, mes pradėjom su Žalgiriu labai gerai. Jo, pradžia sezono. Mes turėjom tikrai nuostabią komandą. Ir labai gaila, kad ta komanda subirėjo sezono vidury ir aš atsimenu, tikrai mes startavom per gerai, tikrai per gerai, nes mes vis pirmą ratą, iš tikrųjų, iki gruodžio mėnesio vidurio, tai žaidėm fantastiškai. Ir ten atsirado tos finansinės problemos, žaidėjų nepaleido, ten stengiamės, manęs irgi nepaleido Žalgiris ir taip. Tada, kai jau tu jauti, kad kažkas tavęs nepaleidžia ir nesielgia taip iki galo
sažiningai, tai tu galvoji, tada vat, trūksta to 1% ir to atsidavimo visiškai. Ir tu jautėjai, kad per visus jau visi taip nusivylė. Ir žaidimas iš karto, kai diena naktis, ne? Ir, vat, ir trūksta to 1 taškelio. Ir tam mes pastebėjom, kai jau mes žaidėm, tam buvo momentas, kai iš 7 varžybų berods, mes pralaimėjom 6 sausį vasarį, kur pralaimėjom 1 ir 2 taškais. Tai va... Bet tos nors... kažkokios geresnės emocijos, ane, ir pritruko. Taip, taip. Karjeros pabaiga, vėlyva karjeros pabaiga, aš įzuoju tiek metų pražaidus. Kai buvo sunku, va, prasideda tas sekantis sezonas ir kai jau nebereikia žaisti krepšinio, kuo užimt galvą, kuo užimt kūną, nežinau, ir visas mintis. O jo, ten... Blogiausias dalykas, kai tu gauni daugiau pasiūlymų ir pasiūlymų žaist. Ir būt pagrindiniu, ir būt komandos kapitonu. Bet aš jau supratau, kad bet kokiu pasiūlymu negali imti. Tai va, kad tik tai žaist, tai yra visai kas kita. Ir kaip buvo mano karjeras etapas, kai norėjau tik tobulėti, po to atėjo karjeras etapas, kur norėjai tik laimėti trofėjus. Ir tada jau pabaigoj net nebuvo diskusija, nes nesinorėjo eiti į vidutiniokų komandos, kurios dėl play-offų kovojo. Ir norėjai būti, kad žais 3-5 minutės, okei, kad tik galimybė laimėti kažkokį trofėjų. Ir, sakykime, tai vat, aš atmečiau daug pasiūlymų, pabaigojau ir kad jau ten man buvo 39-40 metų. Ir tikrai galėjau dar ilgai žaisti ir jaučiau malonumą, bet aš supratau, kad aš nebeturiu kantrybės. Ir aš jau ne tas, kuris mokinsiu ir įvesiu jaunimą ir mes džiaugsimės kokia 8 vieta. Ne, aš taip negaliu. Tas tai jau buvo praeityje, ne, šitas? Jo, aš taip negaliu. Tai, va, tai toks, tas sakykim, okei. Okay. Aš geriau nueisiu, prasibėgsiu kokį 10-15 km ir nusikalsiu ir tada taip nuleisiu gazą dėl to. Kiek svarbu būdavo gauti kvietimus į rinktinę ir susirinkti su tais saviškiais po tikiu sunkių sezonų, ilgų sezonų, kiek valykė atmintytos karjeros, kokią dalį užima, nežinau, olimpiados 2? Pati geriausia komanda. Tai... Kiek visko praeita kartu, visokių nesąmonių ir ten pozityvių, negatyvių dalykų, bet ta, sakykime, tu eini į aikštelę už Lietuvos rinktinę ir širpuliukas jau, tu tik eini ir viskas, jau viskas, ir tu jauti, kad tu net nelieti to parketo. Ir tada bėgi griūni. Ir po to jau lauki to, sakykime, to rinktinės stovyklų, lauki tų treniruočių ir tos rūbinės, tų bajeriukų autobuse ir vienas kitą per dantį trauki ir ten, oje, tai yra, nu, visų laikų geriausia komanda, tai yra rinktinė, Lietuvos rinktinė. Bet vis dar dabar tą patį šneką žaidėjai, reiškia, tai, kažkas lieka teisingai. Tai ten yra, tu ten gali ir susistumdyti, ir susimušti, bet tu eini, tu žaidi už dyką, tu žaidi už rinktinę, tu žaidi, tėvai galų galės žiūri, nes tai yra giminės, draugai, visa Lietuva, ir tu ten, jo, čia širpulys eina. Ja. Ir gerai, tada einam iš karto į tą antrąją dalį, tokį perėjimą, kaip atsirado Wolves, kaip atsirado, nežinau, pasiūlymas, kiek svarstyti, ar buvo jau minčių pabaigus karjerą, kad man norėtųsi tą vadybinę krepšinio pusę, jeigu taip galim pavadinti? Nauji projektai visada įdomu. Ir tokie, galbūt netradiciniai, aš nekalbu ne vien tik apie sportą, kalbu apskritai. Nes pats įsitraukiau labdarą, kur tikrai tai yra viskas susiję su tuo. O sportas atsirado jau vėliau.
Ir aš supratau, kad nu, tikrai norėtųsi ir kažkaip įdomu būtų tik išmokt daug ko. Tiek vadybinė, tiek, sakykime, socialinė prasme. Nes Wolves tai yra, mes norim apjungti ne tik sportinę dalį, mes norim apjungti ir socialinę dalį, ir visuomeninę. Ir norim, kad tai iš tikrųjų būtų bendruomenės kūrimas. Ir kai visi juokiasi, ai, čia jie dalina bilietus, čia jie, čia tą daro. Mes iš tikrųjų norim prisikviesti žmonės. Ir ką mes susirenkam ambasadorius, ką mes siunčiam brolius, visi einam per tas mokyklas, kam? Kad kažką užauginti, iš tikrųjų mes norim užauginti. Norim, kad ateitų, jie gerai laiką praleistų. Patenkinti skaičiais, va kiek dabar eina, tarkim, ką tikėjotės, ką matysit pirmų metų Vilniuje, galim skaiti antroji pusėje, ir ką gaunat, ar atitinka mes lūkesčius? Mes žinot, ko mes tikėjomės. Sunku buvo mums tikrai kažką prognozuoti. Alytuje puikiai sekėsi, bet tai yra Alytus. Ir... Lengviau Alytuje nesurinkti areną žmonių? Taip, kadangi ten tikrai tų renginių galbūt ne tiek daug, ne tiek to pasirinkimo, bet mes žinojom vienintelį dalyką, kad mes stengsimės iš visų jėgų, kiek įmanoma. Žinoma, nu, mes nesam kažkokie jau superiniai ekspertai, bet mes stengiamės. Tai vat einam į mokyklas, bandom papasakot, supažindint. Ir kai atsiranda asmeninis ryšys jau su žmonėm ir su šeimom, ir tai tada jau atsiranda toks, jie nori mus palaikyti, todėl kad jie jau mus pažįsta. Ir svarbiausia nesustot, kiek galima tai gerinti, kiek galima toliau eiti į priekį. Ir daryti savo darbą ir nekreip dėmesio, kad jo, čia mes dalinam bilietus, o kaip kitaip? Dėl kai galima sakyti, yra nu, tokioj dar augimo stadijoje, pradžia vis tiek kaip komandai. Tikrai augimo stadijoje. Kiek patenkinti pirmais dviem metais, va, kaip dėliojas tie žingsniai, turbūt patys sunkiausiai yra pirmi metai, paskui jau gali iš savęs mokytis, o kai mokaisi iš kažko... Labai sunku iš tikrųjų, ta prasme, kad kadangi tu nori pereiti iš vienos kategorijos į kitą, tai finansinė dalis ne visada nusprendžia ir tai ne visada persveria. Kadangi jeigu tu nori iš LKL lygio pereiti ir žaisti europiniam čempionate po pirmų metų, pirmais metais, iš karto, kai tik tai sukūrė organizaciją, yra labai sudėtinga. Tai mes labai rizikavom, kai tik tai nupirkom komandą, mes daug rizikavom ir turėjom, atrodo, jautėm, kad turėjom kaip ir neblogą šansą iššokti į Eurocupą. Likom 21 iš 20, kai buvo, tik susikūrėm. Tai dėl to mes ir laukiam. Turėjom keletą kandidatų, trenerių ir nuo jų viskas priklausė. Tada komplektacija mūsų taip nusitėsė, nes kiekvienas jau europinio lygio žaidėjas klausė, kas treneris ir kur jūs žaisit. O tai, ta nežinia dingsta kur nors dabar, aš kaip įsivaizduoju ir tai kaip kiekvienais metais sprendžiasi? Kiekvienais metais sprendžiasi, bet jau dabar yra kažkoks jau įdirbis bent jau. Dabar mes jau pradedam statyti treniruočių bazę, tai yra jau tikrai svarbus dalykas mūsų organizacijai. Ir apskritai, krepšinio bendruomeniai tai yra labai vertinama kaip labai rimtas dalykas. Nes ne kiekvienas klubas tikrai turi. Treniruočių bazė tai yra pats svarbiausias dalykas, nes nu, arena tai tu žaidi tik vienas varžybas arena. Realiai. Tai... Gal idealiausio atveju būtų ir treniruotis ten, kur žaidė geriausia, ne? Tai čia jau, jeigu tokioje arenoje nu, treniruotis, kaip pavyzdžiui, Solutions... Per prabangu. Ne, čia yra per prabangu. Gerai, o kokia stadija yra naujosios tos treniruočių bazės, kuri buvo jau, man atrodo, pranešimai išėję vieši, kad jinai statybų procese, kada taip. Tikimasi ją atverti
tikiuosi, stebuklai bus ir už metų stovės. Ne, o jei rimtai, tai, sakykime, mes žinom, kaip su statybom yra. Tai, sakykime, metai 2-3 mėnesiai nuo dabar. Bet kalba eina apie 25 metus. Jo. O ten bus ir salė, kurioje galime ir varžybos tam tikras vykdyti? Ir yra planas, tarkim, LKL žais su prastais? Taip, tai toks ir yra tikslas, kad, sakykime, mažesnės varžybos, sakykime, kur žiūrovo galbūt susirinktų mažiau, tai pabandyti žaisti, tiksliau nepabandyti, tikrai žaisti tenais. Kiek ten vietų bus? Turėtų būti 1500. Ok, dar noriu grįžti prie Eurocupo. Buvo kalbos, man atrodo, kas geriausiai žino, tai jūs žinosit, vis tiek bendraujate iš vidaus apie potencialų susijungimą Čempionų lygos ir Eurocupo. Ar norėtumėt to visų pirma kaip klubas, ar tai būtų gerai krepšiniui? Ir ar apsiūrėjai yra tos kalbos realios? Kad taip, yra. Tai yra realios kalbos, tai apie tai yra kalbama ir tai jau ne pirmi metai iš tikrųjų kalbama. Todėl, kad tiek viena, tiek kita lygos, jos nėra labai pelningos. Būkim biedni, bet teisingi. Jos, dėl ko jos keičia formatus, bando kažkaip pritraukti žiūrovų daugiau, sukelti susidomėjimą. Bet kad kažkokių pokyčių reikia, tai faktas. Ir kaip tai atrodys, sunku pasakyti, todėl, kad vis tiek teisiniai dalykai yra. Ir jų turi būti paisoma tiek FIBA čempionų lygoje, tiek Eurocup'e. Ir tie visi dalykai ne taip greitai išsisprendžia iš tikrųjų. Svarbu, kad būtų intencija, kad tas susivienytų ir matyt tada jau susivienius tom dviem lygom, tikrai, sakyčiau, lygis turėtų paaugti. Ir turbūt svarbiausia dalis, ko klubų lūkestis būtų, aš taip įsivaizduoju, aiškus kriterijai patekimo į tuos turnyrus, kad, tarkim, nežinau, ten antra ir trečia vieta iš lygos patenka, ketvirta kokia nors atranka lošia, taip. Tada išspręsiu tą nežinios klausimą. Kadangi toj pačioj čempionų lygoje yra komandos, kurios turi ilgalaikę sutartis, tai čia jau kaip ir nesportinis principas. Tai tada ir Eurolygoje tos pats. Nu, bet Eurolyga jau uždara lyga. Taip. Ir aš pilnai sutinku, kad tai turėtų būti sportinis principas. Bet vėlgi mesgi žiūrėkim, tas kiekviena lyga, kiekviena nacionalinis čempionatas turi savo ypatumų. Ir tos pačios, nežinau, ir tos karaliaus taurėje, sakykime, irgi Lietuvoje. Tai karaliaus taurėje pas mus yra keisto formato ir priklauso nuo rezultatų, kas metais prieš taip pat. Na, tai, žinot, čia yra... Nu jo, taip sugalvoja kažkas. Jau čia taip sugalvota. O gerai, yra tas tiesos, kad realiai Wolves konkurentai yra Lietkabelis, nes tokia yra dvejonė, kad duos Lietuvai dvi vietas. Ar nėra, kad varžote su Lietkabeliu dėl vienos vietos ir čia kiekvieni atskirai klubai? Čia kiekvienas klubas varžosi su vienu su kitu. Iš principo. Šalies antra komanda nėra didesnis konkurentas, negu, tarkim, kokia nors Vokietijos komanda dar viena. Nežiūri ją pagal tą tautinį principą, kad tik jau Lietuva. Tai yra vienas iš kriterijų. Yra, ne? Vienas, bet tai nėra vienintelis. Tai yra nėra vienintelis, nes tai turėtų būti, ta organizacija turėtų daugiau ir stengtis augti. Tai mes tikrai, sakykime, šiais metais irgi esam padarę klaidų, tikrai neslėpsiu, bet tas visus, sakykime, detales, klaidėlės mes tikrai ištaisysim ir auksim toliau kaip organizacija ir eisim į priekį. Tai, sakykime, nenoriu mūsų lyginti su Lietkabeliu, todėl kad tai būtų neteisinga ir neetiška, bet mes galbūt esam pataisę tas klaidas, mes galbūt turėsim daugiau potencialo. Galbūt. O galutiniai sprendimai yra datos, terminai ar kažkas? Yra.
sakykime, birželio pabaiga, liepos pradžia, tai yra vat, tas momentas, kai yra jau ten renkamasi ir jie balsuojas. Ir realiai kito sezono komplektacija tik nuo tada ir gali pradėti galvoti, kai žinai, kad tiksliai žaisi arba nežaisi, ne? Tai vat, taip, tame ir yra sudėtingumas, kad realiai, sakykime, aukštesnio lygio žaidėjas, jis nori žinot. Jis nori žinot ir tai yra tikrai toks nepatogus dalykas, nepatogus. Nu, aš įsivaizduoju, o didelė dalim lemia galutinė vieta LKL play-offuose, į tai labai atsižvelgia Eurocupas priimdamas komandas, kviesdamas? Sakyčiau, tai yra svarbus dalykas aspektas, bet tai nėra pagrindinis. Supratau. Apie lietuvius dabar vis tiek, nu, kaip be būtų, kad ir pačios LKL taisyklės turi turėti bent 7 lietuvius žaidžiančius. Ar užtenka pakankamai talentingų lietuvių, kad 4 mūsų komandos galėtų europinėse turnyruose žaisti? Turime Eurolygą, du Eurocupą ir Čempionų lygą. Čia yra turbūt didesnis iššūkis negu legionierių atsivežti, ne? Na šiaip, jeigu tos komandos pasididintų biudžetus iki Eurolygos lygio, pasikviestum Grigonį, Roką Giedraitį. Sidekerskį, Roką Giedraitį, tada tikrai užtenka. Tada užtenka. Tada užtenka. Bet jo, čia yra tokia, galbūt tame ir yra problema, kad jeigu mes norim, kad lietuvių komandos gerai žaistų europinėse klubuose, matyt, reikia turėti 12-14 žaidėjų, kur galbūt tu turi pasiėmę su vieną kitą užsienietį tik europiniam turnyrui. Ir tada jau remiesi daugiau užsieniečiais, kadangi, kaip ir patys sakėt, nėra labai didelio pasirinkimo. Ir tada jau keliesi kitokius tikslus. Bet tai yra, sakykime, komandai tai nėra labai gerai. Nes tada atsiranda per daug žaidėjų. Nu jo, atsiranda nepatenkintų. Taip, atsiranda nepatenkintų, ritmo praradimas ir panašiai. Tai čia yra tokia kaip ir vienas iš tų variantų, galbūt tai galėtų būti, bet tai yra... O gerai, statotės treniruočio areną, tai aš galvoju, sekantis žingsnis turėtų būti jaunimo akademijos kūrimas, savo auginti lietuvius. Yra planuose? Jeigu tai bus kokybiška, galbūt, bet... Vilniaus krepšinio mokykla ir Sostinės krepšinio mokykla puikiai tvarkosi. Užtenka to, ne, kaip kol miestui. Kas, nežinau, galbūt kažkokia terpė, sakykim, tarp vaikų ir suaugusių, sakykim, iki tos LKL lygio. Galbūt ten yra kažkokia terpė niša. Bet jeigu tam atsiras tikrai poreikis, Mes iš tikrųjų sekam ir žiūrim ir kol kas nieko konkrečiai nesam nusprendę dėl to. Mes paprasčiausiai sekam situaciją, kokia yra vaikų sporte. Kiek jau turėjot turbūt pamatyti per vieną sezoną Eurocup'e, kokią grubį reikia biudžeto klubui, kad būtum LKL, tarkim, top 3, top 4 ir kad būtum toks jau tarp tvirtesnių tų play-offinių komandų Eurocup'e? Čia vėlgi, tas, matot, kiekvienos komandos biudžetas yra toks unikalus dalykas, todėl kad tos kitokios išlaidos įeina, vėlgi, mokestinė prasme, tai kokie yra mokesčiai kiekvienoj šaly. Tai jeigu mes kalbėsim, yra 4 berods komandos Eurocup'e, kurių biudžetai yra kaip Žalgirio. Ir, sakykime, mūsų grupė buvo be galo pajėgi. Ir mums tai iš tikrųjų labai gaila, kad mes nepakliuvom. Truko mūsų vienos pergalės, kad mes galėtume užsikabinti. Bet mes kaip matom, už mūsų grupės 6 komandos perėjo į... Į aštuoniukę. Jo, į aštuoniukę. O pagal biudžetą, kur buvo Wolfsai daugmaž savo grupėje? Mes... Kalbėkim apie visą Eurocupą. Tai iš viso Eurocupo mes buvom kažkur 4-5 nuo galo. Okei, reiškia,
Reiškia, tada nebloga komplektacija, jeigu vienos pergalės pritruko su ketvirtumo galo biudžeto. Sakyčiau, netgi ne vienos pergalės jums pritruko vienos neišsuktos kojos tam tikrų metų, nes... Iš tikrųjų, su Prometėjom, jeigu būtume truputėlį geriau sužaidę, geriau, nu, iš tikrųjų, ten tikrai prastai žaidėm. Tai tas yra, iš tikrųjų, liūdina, todėl, kad tokį šansą, kaip ir turėjom, iššokti į tą vežimą. Bet žinot, kai pasižiūri, kaip žaidžia Paryžius, Londonas, tai mes puikias varžybas turėjom Londone, tada mes fiziškumų nenusileidom. O tas yra labai, tas kažkiek nudžiugino ir nuramino truputėlį, kad mes tikrai galim. Bet po to atėjo Jonava ir... ir išsitraukė savo kryptonitą. Ir tada pagalvoju, ar čia mes esam tokie nesubrendėliai, kad nesuprantam. O tada atėjo Lietkabelis ir vėl galvoju, taip ir vyksta kalniukais. Žinoma, ir sportiniai rezultatai svarbus, kas be ko. Be sportinių, čia juk Lietuva, be sportinių rezultatų... Koks tikslas šio sezono, kad sakytumėt, geras sezonas? Mes norim... Geras sezonas, tretukas. Medaliai, ne? Taip, medaliai. Geras sezonas, puikus sezonas būtų finalai. Tai tokie ir žinot, tos traumos, tai yra mums didžiulė patirtis. Ir taip, kaip mes pradėjom sezoną, tai žaidėjo daug ir daug žaidėjų tikrai, kaip sakant, pavadavo traumuotus ir tikrai padėjo komandai, bet mes suprantam, kad mūsų tas lygis yra toks, koks yra. Mes negalim labai ten peršokti per bambą visas varžybas. Jos vienas sužaisi geriau, kitas blogiau, bet ta kreivė jie po truputį turi augti. Ir mes tikimės, kad tie žaidėjai, kurie buvo traumuoti, kad įsivažiuos, įsitrauks, nes tai yra, sakykime, labai svarbi mūsų komandos dalis. Ant jų viskas buvo statoma. Tai, bet mes taip pat tikimės tie žaidėjai, kurie buvo, jiem numatoma mažiau laiko, kad jie taip pat paauks, patobulės. Ir jiem atsirado tikrai daug žaidybinio laiko, tikrai. Tai aš visų pirma noriu pasidžiaugti dėl jų, kad jie, sakykime, neišsigando ir į krūmus nenubėgo. Yra vizija ir ateityje turėti visada bent kelis jaunesnius, tarkim, vietinius žaidėjus, kurioje, va, nežinau, traumų atveju ar šiaip tų minučių susirinkinėtų? Aš manau, kiekvienas sezonas bus truputėlį unikalus ir matysim, kaip užbaigsim sezoną ir koks nusimato kalendorius ir panašiai. Tai jeigu Eurocupas bus sekančiais metais, tai mes dėliosim galbūt kažkiek panašiai, vienas su vienu kitu galbūt kitokiu požiūriu, tam, kad kažkiek būt saugesniem nuo tų, sakykime, traumų didelių pagrindinių žaidėjų, nes trys žaidėjai, kai iškrito pagrindiniai, tai mums buvo... Nu, turbūt bet kuriam klubui tas pats būtų, jo. Jo, tai kažkaip bandysim galbūt ir nuo to apsisaugot. Trečias treneris vadovauja per antrus metus, kas vienia visus trenerius, tai treneriai lietuviai. Čia yra kažkoks, kad nori turėti savo specialistą, ar ant to irgi neužsiciklinę esat ir tiesiog taip aplinkybės suėjo? Iš tikrųjų, tai nėra paslaptis, mes juk nežiūrėjom vien tik tai lietuvių trenerių. Iš tikrųjų, mūsų pirmieji kandidatai buvo užsieniečiai. Aišku, truputėlį gavom kritikos, kad žiūrim taip pat užsieniečius, bet žinot, nu, kaip be kritikos. Mes juk suprantam, kad kiekvienas turi savo skirtingą nuomonę ir nori ją išreikšti ir ją išreiškia, kai kažkas nepasiseka. Tai išgirsti, tai kvailiai, aš sakiau, kad jie turėjo imti tą trenerį. Jo, čia lietuvių nacionalinis sportas yra suėsti savus. Kokia Nedo Pacevičius ateitis? Galiu atvirą klausimą. Jaunas treneris dabar, kaip suprantu, su tuo laikino trenerio statusu pabaigs šį sezoną. Labai daug gerų žodžių apie jį girdžiu krepšinio bendruomeniai, kiti treneriai žavėsi tuo jaunu treneriu, jo gebėjimu komunikuoti per konferencijas, spaudos ir panašiai.
turi šansų Nedas užsidirbti kitam sezonui vietą? Svarbiausias dalykas, kad komanda reaguotų. Tai jūs patys visi suprantat, kad kiekvieno, kad žaidėjai turi reaguoti. Yra įvairiausi metodai. Muštras, Duško Ivanovičiaus metodai, Zmago, yra žmoniškas prieimas, ryšio sukūrimas. Jasikevičiaus metodai. Jasikevičiaus metodai. Čia, žinot, esmė, kame visa esmė, kad žaidėjai, komanda žaistų kiek įmanoma geresnį krepšinį, kad jie reaguotų ir būtų ir tokiu būdu atsiranda pergalės. Bet jeigu komanda nereaguoja, tai yra tada sudėtinga. Tai dėl Nedo yra taip, kad Nedas tikrai alkanas, tikrai motivuotas, dirba labai sunkiai, labai daug ir jis klauso visų, bando visais būdais prieiti prie kiekvieno žaidėjo ir iš tikrųjų stengiasi labai ir aš manau, kad tai yra jo tokia savybė, kad jisai galbūt tai jam sukurs tikrai neblogą ateitį, todėl kad jisai padarys viską, kad sukurt tą ryšį ar kažkaip prisibels prie to žaidėjo. Aš tikiuosi, kad tas jam veiks visada ir na, o toliau tai yra nesustot, mokintis, klausyt, žiūrėt. Nu, žinot, čia jau trenerio darbas yra 24/7. Palietėm jau šiek tiek santykių su Rytu, bet vis tiek reikia naujas terminas Lietuvos krepšinį, pagaliau Vilniaus derbis, visi laukia, žiniasklaida laukia, tas hype'as kūriamas visada. Yra kokie santykiai su klubu? Mes matom Ryto fanų neapykantą Vilkam, kuri vieną kartą beveik ir net neveik, turbūt peržengė ribas, kai buvo ta šturmas VIP tribūnos. Bet manau, čia sukontroliuojami dalykai, bet o tarp klubų yra pykčių, nes tai ir Salytę pasidalinot kelis kartus ir panašiai. Žmogiškam lygmenį tas viskas? Aš manau, kad tikrai žmogiškai. Yra vietos dviem Vilniui komandom, kaip sakė, kai buvo kalbama. Absoliučiai. Mūsų skiriasi fanai, bet tikrai nematau, kur galima, sakykime, mūsų keli galėtų susikirsti, apart krepšinio aikštelės. O visur kitur tai turėtų tai būti, kadangi tai yra visai kitoks prieimas, požiūris. Ir aišku, Ryto organizacija darys viską, kad augti ir stiprėt, kas yra normalu. Nu, tai yra normalus dalykas sporte. Ir mes darysim viską, kad kiek įmanoma mes augtume, tobulėtume. Amžina tema irgi Lietuvoje, nacionalinį stadioną statom. Tiksiai dabar nežinau, nuo kada, bet man atrodo, aš kai gimiau ten nuo visų 90-ųjų, mes jį vis dar statom. Dabar jau lyg jau ta stadija, kad pastatysim ir tai bus ne tik stadionas, bet tai bus dar ir krepšinio arena, kaip sako, 5000 vietų arena, kurioje žais Vilniaus Rytas. Tai man įdomu, kaip kitos Vilniaus komandos vadovybėje atrodo, nu va, pats tas iš esmės visas dalykas. Žinot, čia praėjo tikrai labai daug laiko ir tas Vilniaus stadionas, nacionalinis stadionas, iš tikrųjų tuo metu tikrai buvo labai reikalingas. Dabar situacija yra pasikeitusi ir... Bet stadiono reikia. Stadiono reikia, bet galbūt ne toj vietoj. Galbūt ne toj vietoj, kadangi ten jau tokie kamščiai bus, kad... Nedaug tu dieve. Bet reikia to tokio giganto stadiono su šalia visais maniežais, krepšinio aikštelėm, vaikų darželių, ko dar ten nežinau. Tai jeigu tai yra būtų vaikam tikrai skiriama, tai jeigu ten tos krepšinio aikštelės būtų daug to aikštelių, ten lengvos atletikos, galbūt tai ir tikslinga, bet tai yra statoma arena dar viena. Tai ar tikrai yra reikalinga tvaru, ar tikrai nebus komercinis projektas. Tai čia vėlgi yra, nu, prasilenkia su tikrai, ko mums dabar šio laiku reikia. Ir federacijos, sakykime, pozicija, kad tikrai mums reikia linga nauja arena ir kad Avia Solutions arena yra
komercinė ir nesuteikia, sakykime, laikų ir galimybių sportams ir krepšinį sportuoti arenoje, nu, tai truputėlį netiesa ir negražiai skamba. Nors, nes iš tikrųjų Aviasolutions arena įsileido moksleivių krepšinio lygą uždyką, tai taip sakyti, kad čia Aviasolutions yra remiasi tik komercija, tai negražu. Jaučiat, kad yra tokia statoma priešpriešą? Čia tokia, sakykime, yra daroma visa tai tam, kad pateisint tos arenos statybą. Nors iš tikrųjų jinai nereikalinga. Nes rytų vietos atsiras čia žaist varžybom, kaip ir žaidžia šiais metais. Yra tikėjimas, kad visgi išdygsta stadionas ant Šeškinės kalvos ir turės visgi Vilnius tą nacionalinį po tiek metų. Aš nežinau. Iš tikrųjų, aš tikrai nežinau, nes toks jausmas, kad tai yra jau praėjęs dalykas. Ir jis turėtų būti kažkaip kitoks, ar galbūt kitur pastatytas, bet ne miesto vidury. Pakalbėkime apie Dubajų. Vis netilsta kalbos, kad Dubajus ateina į Eurolygą, neaišku, ten kokiais keliais dar tų galutinių nėra. Ir gavom pranešimą prieš kelis mėnesius, kad Wolves steigia klubą irgi Dubajuje. Yra kokia nors tikime, kad tas pirmasis klubas, kuris žais Eurolygų iš Dubajus ir bus Wolves klubas iš Dubajus? Pataisysiu, Wolves nesteigia klubo Dubajuje. Jo, nekultūringas formavau. Taip. Organizacija įsteigusi Wolves steigia ir klubą Dubajuje. Taip. Yra noras ir būti tuo pirmuoju šaukliu iš Dubajaus Eurolygoje? Čia yra bandymas ant to, ar nerealu šitas? Ne. Ne? Kol mes tik tai pradedam. Kokia ten stadija apskritai? Mačiau, pavadinimas yra? Registravimo stadija, licenzijavimo ir leidimų įsiėmimo ir panašiai. Tai, o laiko tekme, kada galim tikėtis, nežinau, jau realios komandos? Negaliu nieko kol kas pasakyti konkrečiai, todėl kad dar visus formalumus turim užbaigti truputėlį vėliau. Tai užtrunka, kas yra normalu. Ir tikiuosi, žinoma, mes norėtume pradėti ateinantį sezoną, bet visko gali būti, kad ten galbūt gali užtrukti. Bet realiai... Ai, bet mintis ant vieno, dviejų, tarkim, metų... Jo, norėtume jau... Ir ten būtų rungtyniavimas vietinėje jungtinio ratų lygoje. Taip. Jisai vyksta šiuo, šiaip jisai jau yra toks čempionatas. Taip, tai jis būtume nauja komanda priimta į tą lygą, jeigu viskas ok. Taip. Kokia ten lyga krepšinis dabar? Ten kol kas žaidžia, aš įsivaizduoju vietiniai žaidėjai, ar ten važiuoja užsieniečiai? Ten yra taip. Ten yra du užsieniečiai, po to du tai vadinami rezidentai ir tada jau vietiniai, tai yra žaidėjai su vietiniu pasu. O bus daromas išimtis tam klubui, kuris bus priimtas į europinius turnyrus, nes su vietiniais šešiais, aš įsivaizduoju, sunku būtų. Ne, tu išimčių... Reikės turėti 20 žaidėjų grubiai, ne? Tokia išeitis. Grubiai tariant taip. O gerai, kokia vizija, koks tikslas, kiek tai bus susijęs su pačiais Vilkais? Galime, bus žmonėm jausmas, kad lietuviška komanda žaidžia Emiratų lygoje? Jo, mintys yra tokios, kad galbūt žaidėjus, sakykime, jeigu tam tikro lygio žaidėjams ar trūksta varžybų ar kažko, galbūt, sakykime, pasibaigus sezonui ar kažkaip, galbūt su jais dalintis, bet tai čia yra toks jau labai jau reaching, čia nėra kažkokio strategijos... Bet kažkokių sąlyčio taškų bus vadovybėje abiejų klubų, ar bus visiškai atskiri ir... Kol kas vizija, kad tai bus atskirai. Kol kas atskirai. O tai gerai, jeigu ir Vilkai, kai įsikūrinėjo Wolves, buvo tas tikslas, vis tiek tikslas yra Eurolyga, ne, Vilkų? O jeigu Dubajaus klubas gauna Eurolygą, tai Vilkai nebenorės tada Eurolygą. Bent vieną nori, ar vis tiek pirminis yra Wolves Eurolygoje? Jeigu mes gausim Eurolygą, tai mes jau tada spręsim, džiaugsimės. Kiek arti Eurolyga yra dabar jūsų akimis po pirmo sezono Europos taurėje? Toli. Kol kas ne vien sportinį prizmą, laimėti Eurocupą. Jo,
Kol kas taip, vienintelis dalykas, nebent Eurolyga nuspręs drastiškai plėstis, kažkaip, nežinau, bet kol kas mes esam medium bottom level Eurocupo komanda. Supratau, dar noriu pabaigęs apie rimtus reikalus, apie dar šiek tiek rimtesnius, visiškai paskutinę mažą temelę paliesti. Žiauriai svarbi vasara bus Lietuvos krepšiniui. Aš kaip sirgalius labiau, manau, neturim teisės praleisti antrų olimpinių šeilės, nes nu, čia toks mūsų identiteto dalis. Kaip vertina tą mūsų nebuvimą jau vienose olimpinėse ir kokie dabar šansai su turimais, nu, netoli, sakyčiau, neblogos jos svajonių komandos turim, jeigu visi pasirašo dalyvauti. Jeigu visi pasirašo, tai aš tikiuosi... Nu, buvo tai bent jau komunikuota, kad ne, dar nebuvo nei vieno. Taip, tai aš tikiuosi, kad bus geri rezultatai. Gali Domas su Jonu visgi kartu nuveikti kažką vienoje komandoje, ar visgi jie trukdo labiau vienas kitam? Aš tikiuosi, kad gali. Aš manau, kad Jonas jau yra tokia stadija, kad jisai jam... kad tik tai laimėtų rinktinė, kad tik tai galimybę laimėti medalius. Tai čia būtų idealu, jeigu visi suvažiuoja ir nieko netrūksta, aš manau, kad ir jie pajaus tą medalių kvapą, tai tikiuosi, kad nekils jokių ten asmeniškumų. Aš tai net nedrįstu apie medalius, aš kad patiktų į tą olimpiadą, tik tais galvoju. Aš esu optimistas mūsų rinktinės atžvilgiu. O kokios mintis apie vis netylančias kalbas apie naturalizuotą žaidėją į Lietuvos rinktinę? Žinot, čia vis dėlto mes, mūsų savigarba lietuvių, nenorim turėti užsieniečių naturalizuotų, bet tai yra juk žmogaus teisė. Jeigu geras, sakykime, krepšininkas amerikietis, kuris galbūt sukūrė šeimą Lietuvoje, kaip tu jam gali uždrausti žaisti už Lietuvos rinktinę? Nu, jis pilietybės elementariai neturi. Tai, sakau, jeigu jam suteikiama... Tada jokių problemų, ne? Aš tai nieko prieš. Aš tai nieko prieš, nes mes kaip ir neturim žaidėjų. Bet tauta skiltų į dvi dalis. Žinoma, skiltų, žinoma. Bet jeigu įvyktų toks scenarius, kaip įvyko Ispanija, aš manau, nedaug kas piktų, kad mes laimėtume pirmą vietą. Aš nežinau, ar pats piktum. Ne. Aš nenorėčiau, kad mes, jeigu būtume ten prieš 10 metų, būtume buvę vieni iš pirmųjų, kuri su amerikiečių žaidžia dabar, kai mes liekam viena iš mažumos, kuri tuo nesinaudoja leidžiamomis taisyklėmis FIBOS. Tai kodėlgi ne? Aš manau, kad tikrai turėtume tą patį kininą. Tai... Pats beje vos neprašosi tą rinką, galėtume dar kažką iki olimpiados sugalvoti. Tokį negražų duosiu pasirinkimą, sakau, ko jums palinkėti, ar kitam sezonui Eurocupo vietą gauti, ar šiemet į LKL finalą patekti? Ha. Aš sakyčiau, kadangi mūsų tikslas... Ha. Jo, čia tikrai negražus. Tad jeigu mes į finalą pakliūnom, mes į Eurocupą nepakliūnom, ne? Čia taip, neturit garantijų, jo, arba garantijas duoda Eurocupo iš ankstinės, arba kita garantija, kad į finalą. Velnis jo, okei, į finalą pakliūtų. Šiaip nustebimą. Nors iš tikrųjų mūsų politika taip, kad mes norėtume eiti Europoje ir... Čia galbūt mano asmeninė. Supratau, dėkui labai už pokalbį. Man buvo labai įdomu, tikiuosi ir jums bus labai įdomu. Ir iki kitų susitikimų.